Čau, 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 sveiki atvykę į Kėdainius, Betsafe LKL ir Alytaus Dzūkijos komandos, Berfildas nuo lentos, du taškai ir pražanga. Buvo sudėtinga, tačiau po pertraukos įsimėtė jis ir tolimus metimus. Gerai kovojo dėl atšokusių kamuolių, Alvaras Fridriksonas. Šiaulių deficitą iki vieno taško, Lukošius iš viršaus. Gerai suvaikščiojo kamuolys. Pavlytojų užmestas kamuolys. Užfiksavo savo geriausios karjeros rungtynes, surinko 5. Barfieldas. Apsidairė aplink, nusprendė surizikuoti. Įdomumo. Rungtynėse Lukauskis iš toli 3 taškai ir viskas, tai yra istorija. Penktadienį jai neklistų tos mašos, o Mindaugas Lukauskis tiesiog... Nes yra surinkęs 2 ženklių taškų skaičių, 13 jo sąskaitoje. Sedrikas Barfieldas taip pat žengė aportį. Toli 3 taškai ir pražanga. Mantas. Nu, čia aukštesnė trajektorija paleistos. Ketukas Fridriksonas Stankevičius, čia Furmanavičius. 2 taškai, taip pat. Banglytas, iš toli 3 taškai. 9. Barfieldas, oi, koks nesusikalbėjimas gynyboje, 2 taškai. Oi, klaida ir spės. Spėja laiko, Eimantas Stankevičius, 2 taškai ir pelnė Ernestas Jonkus, visi registruoti žaidėjai taškus jau surinko, jis nepadėjo. O, Vilys po perimto kamuolio. Penktadienį Šiauliai žaidė 2 pratesimus su Klaipėdos Neptūno, Lukauskis pelno savo. Gyvenimiškose situacijose galima naudoti Vamlytas, sugebėjo sugraibyti kamuolį, 2 taškai ir bendromis pastangomis atkovojo kamuolį, Jonkus, kurį laiką su kamuoliu pabuvo, 3 taškai. Ir čia iš viršaus. Va taip, uždaromas reguliarusis sezonas Šiauliams ir Nevėžiui, nors ne, Vilys, 3 taškai. 1 tašku Šiauliai laimi prieš Kėdainių Nevėžio aptibėt galutinis rezultatas 87. Šiauliai iškovoja pergalę.